Sveiki, draugai. Pamenat, berods prieš gerą pusmetį pas mus buvo vienas podcastas toksai labai įdomus ir aš visada sakiau, kad jisai yra bene sunkiausias iš visų. Tada buvo mano pašnekovas Anantara Das. Tai yra mūsų lietuvaitis, kuris buvo išvažiavęs į Indiją. Pasižiūrėkite tą istoriją. Iš tikrųjų, nelengvas podcastas, bet toksai jisai labai keistas. Nėra blogas, tikrai. Jisai labai keistas. Tai vat šis podcastas su Mantu, su Dolema, su Mantu Jaciku, jisai iš tikrųjų irgi yra labai savotiškas, labai keistas. Galbūt daugelis jūsų jisai pasirodys neįdomus, nuobodus. Galbūt pats žmogus pasirodys, sakykim, visiškai skirtingas ir kuris labai skiriasi nuo jūsų. Bet aš jums patariu pasižiūrėti bent jau geras 30-40 minučių šio podcasto. Pirmi 15-20 minučių jautėsi, kad man tas labai pergyvena. Visų pirma, pas mus buvo čionais ir žiūrovai, jau Zizas Academy nariai stebėjo gyvai ir bendravo su juo. Visų antra, jautėsi, kad jam tai yra neįprasta, kad jisai iš tikrųjų 9 metus jisai nebuvo Lietuvoje. Ir tai buvo jo pirmas interviu būtent Lietuvos žemėje po beveik 10-mečio išvykimo į kitas šalis. Draugai, apie ką yra šis podcastas? Mantas yra iškeliavęs prieš 9 metus iš Lietuvos, iš pradžių į Himalajus. Jisai pabuvojęs Lietuvoje sektoj, papasakos, aš manau, kad jisai geriau papasakos viską jums pats. Jisai po to nuvyko į Šveicariją kažkai gyveno ir daug laiko po to praleido Pietų Amerikoje. Įdomi istorija. Iš tikrųjų, pasižiūrėkit taip šį podcastą iš šono, sakykime. Jeigu jau pasižiūrėjo kokių 23 minučių, jūs norėsite išjungti arba parašyti kokį nors neigiamą komentarą, rekomenduočiau to nedaryti. Jeigu jums nepatiko, tai nereiškia, kad kažkam kitam nepatiks. Podcastas iš tikrųjų naudingas, vertingas ir daug ko galima iš tikrųjų išmokti iš šio žmogaus, tiek iš jo patirties, tiek iš jo minčių, tiek iš jo pasaulėžiūros. Draugai, tiesiog palieku jūs kartu su manimi ir su Mantu. Gero žiūrėjimo. Aš tikėjau, kad tai darau dėl Dievo. Nors apačiu metu man buvo labai skaudu matyti, ką aš darau ir tą skausmą, kurį sukeliu kitiems žmonėms. Aš įėjau į tokią religinę grupę, krikščionišką, kurią dabar taip pavadinčiau sektą. Žiūrėdamas į kamerą, tai sakau. Aš taip suprantu blogąją prasme. Paliepimas buvo išmesti mano tėvą, mano tėtį iš namų, pasakyti, kad jis kad tu jau nebesi mano tėtis, išmesti tiesiog iš namų fiziškai. Bet supranti, dažniausiai tą ego jį išnaudoja kitaip. Ego, oi, aš nusipirksiu brangesnį mašiną, nusipirksiu didesnį namą, pastatysiu kažką didesnį. O, taip, ego, žinai, parodysiu savo kiaušinius būtent taip. Mhm. O jeigu pagalvotų, aš parodysiu savo ego, daugiau žmonių padėsiu. Aš galvoju, tu padėjai ten 100 žmonių, aš padėsiu 110 žmonių. Tu trečias sugalvoju, blem, ar man reikia padėti 120 žmonių? Čia geresnis ego būtų. Taip, o čia būtų ego, čia yra stiprų, žinai. Kaip tu pirmą tu pamatai ir supranti, kad mygtukų nėra, kad čia galimybės neribotos, kad yra tokie socialiniai tinklai, kad dabar pas tave delne yra absoliučiai visas pasaulis. Giliai viduj savyje, savo galvoje, turi atskaitomybę prieš kažką. Kokia yra gyvenimo prasme tavo manimo? Pasik, tu turbūt norėtum dabar paklausti, ką čia per žmonės. Aš visus įlinkui už vaikalonės, kas tai buvo. Nu, čia žiūrovai. Papasakosiu labai trumpai. Tu esi antras žmogus, kada dalyvauja gyvai kiti žmonės. Čia yra mano už daros grupės, sakykim, Zizas Academy, kaip aš turinu akademikais, visi nariai. Sakykim, už labai mažą kainą žmonės nusipirkę už tokią narystę, turi ten begalę visokiausių privalumų, vienas iš privalumų gali dalyvauti, sakykim, podcastuose, po to bendrauti, klausinėti, nu ir šiaip prisilies, sakykim, prie svečių, nes būdavo tokių atvejų, kai sakydavo, kad rašydavo, blemba, daug prašau kontaktą, ten labai nori arba Facebook'e, pamėdavo kažką, žinai, tuos nutriau, kad galima ir tokią, žinai, galimybę žmonėms duoti. O iš kitos pusės tai yra vienintelis ir pirmas metodologas podcastas būtent šitai pusėje. Matau. Jo, tai va, žinai, visada buvo tenais, dabar mes sutvarkėm. Ir dar sniegas pirmas, tai spalio 25 dieną. Nu tai kažkokias tai, žinok, mistikos dabar pasiūrė. Man yra smagu vėl matyti lietuvišką sniegą, tiek metų sniego nemačius.
Man tai, vat, dėl to, apie tai turbūt ir norėčiau pakalbėti iš pat pradžių. Labai mažai, nu, galbūt iš šiandien esančių niekas nežino. Kas tu esi, kodėl pasakai, kad senai nematęs lietuviško sniego, iš vis papasako, kodėl tu atsidūrė šitoje kėdėje? Mano dvasinis savęs pažinimo kelias yra tas, kuris mane padarė kitokiu, kuris mane išvedė į šitą tokį labai kitokį kelią. Čia Lietuvoje pragyvenau pastarosius 3 metus, atrodo, pragyvenau Lietuvoje kaip atsiskyrėlis, šalia miškų, miškuose, medituodamas, ieškodamas savęs ir ieškodamas nušvitimo. Ir turėjau daug įvairių patirčių, dvasinių patirčių, joginių patirčių. Ir nusprendžiau, sakau, ką aš dabar darysiu, mane Lietuvoje čia kritikuoja, ką čia tas man tas miškuose daro, žinai, susirastų moterį, darbą. Tai aš palikau viską ir išvykau į Himalajus, aš sakiau, gyvensiu Himalajuose, oloje kokioje nors pasieksiu nušvitimą arba pasibaigs mano. Tai aš negalvojau, kad tiek man nemažai teks pagyventi ir pakeliauti, pragyvenęs pietų, pragyvenęs Himalajuose, paskui gyvenau Šveicarijoje ir paskui buvo Pietų Amerika, kurioje praleido pastarosius gal 7, šiek tiek daugiau nei 7 metus, kur toliau gyvenau kaip jogas, kaip medituotojas. Eidavau į atsiskyrimus, tačiau sugrįžęs, ėmiau dalinti savo patirtimi su žmonėm, vesdavau jogos klasės, meditaciją ir turiu tą mano YouTube kanalą, net kanalus, daugiau, jau vienas ir ne du ir ne trys. Tai tas kanalas anglų kalba, kurį aš įkūriau ar pradėjau dar prieš išvykdamas iš Lietuvos, nes jau turėjau kažkokią tai tą stažą ar patirtis, meditacijos ir viso to, ką išgyvenau, stiprias patirtis. Ir norėjau pasidalinti jomis, nes galvojau, kad nebegrįšiu. Galvojau, aš vyksiu tenais tos Himalajus ir tiek jūs mane ir te matėte. Tai norėjau pasidalinti tuo, kad turėjau ir taip prasidėjo tas mano YouTube kanalas, kuris mane išpopuliarino kažkiek tai pasaulyje. Tai va. Pradėkime nuo to, kaip pasakai, kad paskutinius 3 metus Lietuvoje gyvenai miškuose. Kodėl? Kas atsitiko? Čia stipresnis klausimas. Man buvo mano dvasinis kelias, sakykime, tai prasidėjo, kai man buvo 18 metų. Aš įėjau į tokią religinę grupę, krikščionišką, kurią dabar taip pavadinčiau sektą. Žiūrėdamas į kamerą, tai sakau. Aš taip suprantu, blogąją prasme. Blogąją prasme. Kai tai prasidėjo, tai kalbėjo apie Jėzų Kristų. Ir taip pat buvo tenais daug tokių paranormalių dalykų, dvasinis pasaulis. Ir ėmiau jausti, ko niekuomet nejaučiau mano gyvenime. Ir tas žmogus, tas mokytojas, pavyzdžiui, jis man galėjo pasakyti, skaityti mintis, ką aš galvoju, pasakyti, kas tau buvo, kas tau bus. Ir man buvo smalsu, kas čia yra tokio naujo. Tai aš įėjau į tai, vis labiau palikau tėvus, ėmiau gyventi šalia jo ir tai nebuvo labai gražus kelias, nes galų gale buvo užduotis, kurias turėjau daryti. Ir tos užduotis peraugo į blogas užduotis. Tapau nusikaltėlis ir turėjau nešti pinigus žmogui. Aš tikėjau, kad tai darau dėl Dievo, nors apačiu metu man buvo labai skaudu matyti, ką aš darau ir tą skausmą, kurį sukeliu kitiems žmonėms.
Sukeldavo fizinį skausmą ar labiau psichologinį? Abu. Aš, pavyzdžiui, visuomet buvau kaip žmogus, nieko metu jokias muštynės neįsivėliau, nieko man mokykloje vidurinėje man bullying darydavo, mano veidą sukreida, drabužius sukreida, į knygas prispjaurindavo. Aš neturėjau jėgų, žinai, jokios agresijos manyje. Tai iš tokio ekstremalaus, perėti į kitą ekstremalų tašką, kurioje aš turėjau praktikuoti kovos menus ir turėjau eiti išmušinėti skolas. Daryti nusikaltimus. Tu klausi savęs, kodėl tu taip darai? Tu suprasdavai tada, kad tai yra negerai, kad tai yra kažkas negero, bet tu klausdavai savęs, kodėl aš tą darau, Mantai, kodėl aš tą darau? Tu labai tikėjai tuo mokytoju? Aš tikėjau tuo visiškai. Ir man nebuvo nieko kito, tiesiog bet širdy jaučiau skausmą. Bet buvau tiek mano galvoje, mano visose energijose, visame kame, aš buvau tiek įklimpęs, kad aš net, mums net neleisdavo galvoti. Jeigu subėjosi užduotimis, paskirtumis Dievu, subėjosi Dievu ir tau atsidaro kelias, pats žinai kur. Ja, pačiu. Ja. Ir buvo tokių paranormalių tenais reiškinių, kaip sakau, tas... Minčių skaitimas? Mhm. Nu ir aš pats, pavyzdžiui, ėmėjau gyventi nuolatinėje baimėje, panikoje, kūnas pastoviai dreba. Jausti mano mintise, mano galvoje kitas mintis, kurios nėra mano, kurios sako, daryk tai, tą ir aną ir taip ir anaip. Esi kambarį, pavyzdžiui, vienas ir jauti, kad nesi vienas. Kažkas į tave žiūri, apsisuk, bet nieko nėra. Bet jautiesi kažkaip taip, žinai. Bet tai negalima pavadinti paranoja? Būtų galbūt galima pavadinti ir paranoja, kažkoks tai psichinis, žinai, lygos ar kažkas tokio. Kad ir kas tai buvo, man buvo sunku. Aš vis dar norėčiau, žinai, kelis klausimus užduoti. Man visada buvo smalsu, kas yra sekta, kas ten kaip vyksta. Nes aš nuo vaikystės turbūt esu girdėjęs tos video reportažus, ar šiaip man, sakykime, mačiutė tėvai pasakojo, kad oi, tenai su dėdėm tais nebendrauksiu, ten yra sektų, jie dažniausiai nori pinigų išvilioti, nori kažkokius kitų daiktus atneštum iš namų ir galų galia ten visi ten, sakykime, kažkokia tai padaro apeigas kažkokias, sakykime, atsigeria kažkokiu tai nuodų ir ten miršta, vienintelis mokytojas tipo išgyvena. Kaip iš tikrųjų yra? Kiek iš tikrųjų tiesos yra tame, ką aš dabar pasakiau ir ką turbūt daugelis girdėjo iš žiūrovų? Ir kas iš vis vykdavo? Jūs susirinkdavot ir kas vykdavo? Apeigų tokių tai kaip ir nebuvo. Bet jis kalbėdavo apie Dievą, apie Jėzų Kristų. Ir... Net nežinau, ką sakyti dabar. Kada tu supratai, kad gana, kad užteks taip gyventi, kad prie nieko gero tai neatves? Nes kaip suprantu, galutinio tikslo kaip ir nebuvo. Galutinis tikslas buvo tiesiog kažkaip apibrieštas, kad neva kelias pas Dievo turbūt gyvenimo pabaigoje ir viskas. Kada tu supratai, kad tiesiog yra, sakykime, mulkinamas esi ir kad kažką reikia keisti, kažką reikia daryti ir turbūt tas buvo lemiamas žingsnis kelionė iš Lietuvos į Himalajus. Buvau visiškai visame tame ir netgi, pavyzdžiui, mano tėvas bandė mane ištraukti iš to kelio, tačiau niekam nepavyko. Aš visiškai buvau įklimpęs. Man tai buvo viskas ir aš... Kuom tai prasidėjo? Prasidėjo tom, kad tas skausmas mano viduje, kai turėdavau daryti blogus dalykus, man kai tekdavo mušti kitą žmogų, man skaudėdavo labiau man pačiam negu kitam žmogui. Ir kai būdavo vienas pastoviai, jašaras, ir klausdavau, Dieve, bet jeigu aš viską dėl tavęs padariau, kodėl aš? Ar tu matai, koks aš esu? Sunkiausia akimirka buvo ir pati gražiausia paskui akimirka galbūt buvo tuomet, kai paliepimas buvo išmesti mano tėvą, mano tėtį iš namų, pasakyti, kad jis,
kad tu jau nebesi mano tėtis. Išmesti tiesiog iš namų fiziškai. Kur aš nuomavausi, kur aš gyvenau. Ir tai buvo Dievo paliepimas. Ir man taip skaudėjo. Taip rėkiančiai skaudėjo mano viduje. Mano tėčiui, kurį myliu, išmesti, pasakyti tai. Sugebėjau tai padaryti, kaip ir visame žinodamas, kad negaliu nei galvoti, negaliu nei jausti. Jeigu galvosiu arba jausiu, aš nesugebėsiu padaryti. Tai aš išstumiau jį pro duris, girdėdamas, kiek prisimenu, jis negi atsiklaupė, sakydamas, viskas gali būti kaip anksčiau, mes tave mylime ir taip, ir taip. Aš uždariau duris ir mano viduje aš jau tiesiog kažkaip nuėjau iki mano kambario, atidariau duris, įėjau į kambarį, uždariau duris ir... Nualpau. Ir turiu tokią dvasinę patirtį, kad, žiūriu, mano kūnas čia ant žemės, žinai, guli tokio nepatogio padėti ir aš suprantu visą, prisimindamas visą, kas čia įvyko. Bet kas dabar čia vyksta? Kur aš esu? Ne mano kūne. Ir jaučiu, tarsi visa tą mane mato. Visa tą mane mato ir tarsi tūkstančiai milijonai akių mato ir žino mane, supranta mane. Ir myli. Nesmerkia, nekaltina, bet myli. Ir aš sakau, kaip tu mane gali mylėti? Ar tu nematai kažką, ar tu nematai, koks aš juodas esu? Ar tu nematai, ką aš darau? Ar tu nematai kažką, tik turėjau padaryti? Kaip tu mane gali mylėti? Atsakymo jokio nebuvo, bet buvo tik tais ta meilė. Tas supratimas tas. Ir, po kažkiek tai laiko sugrįžau į mano kūną, atsibudau, kas čia buvo, žinai, nustebęs pirmą kartą kažką tokio stipraus, bet labai gražaus išgyvenau. Gražiausias dalykas, kurį kada nors išgyvenau. Ir, tačiau mano galvoje vis dar buvau visame tame ir turi atlikti tavo užduotis. Tiesiau. Tačiau kažkas mano viduje buvo kitokio, kažkas čia mano širdelėje buvo kitokio, negu prieš tai. Kažką pamačiau, kažką tokio, neapsakomai gražaus pajutau. Tiesiog mano darbus, tiesiog tas skausmas mano viduje vis buvo ir vėl nualpau. Vėl tokia pati patirtis, kitą kartą vėl tokia pati patirtis. Atsijungi, nukrenti ant žemės. Bet kažkas keitėsi mano viduje ir tol, kol supratau, kad aš išėjau. Dina. Ir palikau tą tikėjimą, tą kelią. Nors žinojau mano viduje, kad mano mintise, mano visame, kame žinau, kad palieku Dievą. Palieku Dievą ir dabar man viskas bus blogai. Ir žinau, kad mirsiu. Žinau, kad turiu kelias dienas ir mirsiu, kažkas atsitiks. Nes stiprus dalykai tenais vykdavo. Bus koks nelaimingas atsitikimas. Ir bet sakau, savo. Tai, kas yra čia, yra tiesiog per daug gražu, kad tiesiog tęščiau visą, ką dariau. Taip pat išėjau. Klausyk, užbėgant įvykiams už akių, kaip dabar tavo tėvas? Gerai, mes labai gražus santykiai. Po kiek laiko maždaug susitokti? Jau labai didžiuojas dabar. Jis taip pat manim didžiuojas. Susitikom po 9 metų. Bet visiems palaikėt ryšį? Tol tavęs nebuvo. Per internetą.
Ne per daug, ne per daug iš tiesų. O kas dabar su tuo mokytoju, su ta sekta? Nežinau, jo nemačiau. Bet jisai gan žinomas veikėjas visiems? Nežinomas, bet žiūrėsim, ar susitiksiu. Papasakok turbūt dabar žiūrovams, čia tūkstančiai žiūrovų. Pasakyk bent jau kelis, sakykime, tokius kelis patarimus, kad žmonės neįklimptų į tą patį. Kaip atskirti kelią nuo Dievo, nuo kelio ne nuo Dievo. Taip. Jeigu jauti baimę, jeigu jauti kaltės jausmą, tai čia kažkas netokio. Ir jeigu liepia kažką daryti, kas tavo manimu nėra etiška bent jau. Būtent. Man atrodo, kad tas teisingas kelias veda į gerumą, į šviesą, į meilį, į ne egoizmą, bet tiesiog padėti į meilę. Papasakok apie Himalajus. Kodėl būtent tenais? Buvai prisiskaitęs prieš tai kažkokių tai knygų, filmų prisižiūrėjęs? Nu, tai aš jau gyvenau, kaip atskyrėlis gyvenau, Lietuvoje, miške, šalia miško. Pradėjau mano meditacijas, mano joginės praktikas. Pradėjau jas, nes palikus tą tikėjimą, tą sektą, mano viduje dėjosi blogi dalykai ir tie visi paranormalūs dalykai, kuriuos galima vadinti apsėdimu. Ir tiesiog turėjau, norėdamas išgyventi, turėjau sukovoti su visu tuom ir tuom prasidėjo mano meditacijos. Tai buvo tiesiog mano išgyvenimo deviltiška technika ar būdas. Prasidėjo meditacijos, jogos, nieko apie tai daug nežinojau, bet pradėjau domėtis, pradėjau skaityti, pradėjau, vat, čia tas Himalajų misticizmas, tos Himalajų olos, žinai, rinais. Tai labai sutraukė mane tibetiečių misticizmas, visa tai jogos, tas dalykas. Ir, nu, dėl to ir sakau, gyvensiu tenais. Gyvensiu kokioj oloj, arba kokiam vienuolynė, tibetiečių vienuolynė. Ir dėl to ir pasirinkau tą šalį. Indija, Nepalas buvo, Himalajai, į Tibetą man nepavyko nuvykti. Kaip, už kiek, už kokius pinigus, per kiek laiko tu tenais nuvažiavai? Praktiškas klausimas. Čia aš labai atvirai kalbu, paskui ar gailėsiu, ar nesigailėsiu. Aš manau, kad nesigailėsiu. Pas mane publika labai tokia priimti. Tuo prasme, visi jau suprato maždaug, apie ką mes kalbam, kad čionais nebus vien tik, sakykime, apie viršutiniškus dalykus. Tai jeigu per 10 minučių dar liko čionais šitam video, tai, žinok, gali pasakot drąsiai. Susiradau už darbą, dirbu mano tėčio įmonėj, tam, kad uždirbčiau pinigų mano lėktuvo bilietui. One way ticket. Tiesiog nuskris tenais ir tenais jau kažkaip nueisiu iki tų mano Himalajų. Peškom, ne peškom, nuvažiuosiu. Bet atsiprašau tėtį. Kai pradirbėjau tą laiką, kurį turėjau pradirbėti, ir paprašiau pinigų, nu jau važiuosiu tėtį į mano Himalajus. Pasakiau jiems. Ir jie, aišku, žinojo, kad aš, nu, einu šitų kelių ir žinojo, aš labai ekstremaliai ėjau, labai ekstremaliai. Ir aiškus, kad jie pergyveno dėl manęs ir galvojo, nu, čia tas mūsų mantas dabar išvyks į tos Himalajus ir jis numirstinais iš šalčio. Mes matom, koks jis yra. Tai kai atėjo laikas mano tėčiu sumokėti man, jis sako, ne, aš neturiu pinigų čia, žinai, taip yra naip. Tai aš galvoju, nu... Pagalais. Bet tai jau turėjau tą mano YouTube kanalą ir jau dariau tos mano video, klipukus, nes kaip sakau, galvojau, kad išvyksiu ir niekuomet nesugrįšiu ir tiesiog norėjau pasidalinti su tom patirtim, kurias jau turėjau, norėjau pasidalinti su žmonėm. Ir žmonės man rašydavo, žmonėms kažkaip stengdavosi kai kuriems padėti. Ir buvo viena tokia moteris, su kuriam daugiau susirašinėjau, kuri išgirdusi, kas man nutiko, sako, tai aš tau atsiūsiu $2000 dabar. Aš sakau, nu, nežinau, ne, man nemalonu. Atsiūsiu tau. Ir
išgyvenau ir taip ir išvykau. Papasakau savo pirmą įspūdį. Atvykti tu į kur atvykai, atskridai? Delis, man atrodo, buvo į Indiją. Tai va, aš pragyvenęs miškuose, pragyvenęs kaip atsiskyrėlis, žinai, jau jauti energijas ir esi toks jautresnis, kai esi vienas. Ir paskui esi su žmonėm ar į kokį miestą nuvažiuoji, tai jautiesi labai toks jautrus buvau labai. Ir kai atskridai į Indiją, tai pilna žmonių visur, pilna visko. Ajajaj, žinai. Čia taip, kad šiam, žinai, pys, ramybė, čia tiesiog visko per daug. Tai sunku buvo. Iš pradžių buvo iš tiesų sunku. Kaip į Himalajų nuvažiavai? Kur, ko klausiai? Ne, tenais. Pasiėmiau tą autobusą į Rišikešą, į link Himalajų. Ir pradėjau mano kelionę. Kaip atrodo patys Himalajai? Vėlgi, pas mane, aš nesu tenais buvęs, tai pas mane įspūdis sudarytas, kad ten vėlgi, kaip ir tu sakei, Tibeto vienuoliai, meldžiasi, kažkokie tai ten kalnai ir vos nebetmenas tenais treniruojasi. Viskas, aš daugiau nieko nežinau apie Himalajus. Kaip iš tikrųjų viskas atrodo? Aš tenais labai aukštai Himalajus nejau, bet prabuvau įvairiose vietose, tose piligriminėse vietose. Šventose. Ir nebuvo taip, kaip galbūt gali įsivaizduoti paskaitęs tas knygutes ir žinai, kad nes galvoji, nu, eisiu dabar kažkur nes ir atrasiu tą mano olą. Taip. Žinai, viskas bus kaip ir laukia manęs. Bet eini, šalta, lietus lyja, vėjas, tau šalta ir jokios tenais olos nėra nieko ir tu klajau ir galvoju, nu, buvau mano Lietuvos miškose, tai mano palapinį neritavau, žinai, aš normaliai. Tai buvo sunkių akimirkų, iš tiesų sunkių akimirkų. Bet būdavo tai, kad visą dieną kažkur eidavai, sakykime, nesutikdavai nei vienos gyvos dvasios. Ten gyvūnai, galbūt kažkokie, tai paukščiai, o žmonių nebuvo. Čia man pirminiai tokia istorija, kaip aš nes... Einu į tuos kalnus ir tenais, kad ir Himalai žmonių yra, tenais tas žmonių tankis toks, kad yra tų žmonių. Ir sutikau aš tokį turizmo kažkokį lygį ir gydą ir aš jo klausiu, kur čia yra vieta, kur mažiau žmonių, reiškia, kur nieko nėra. Nu, jis man sako, va, tenais šitoj vietoj yra, bet tenais nėra jų, nes tenais žmonių nėra todėl, nes tenais yra labai pavojinga, tenais meškų yra. Meškų ir kažkokių tenais tų tigrų laukinių ar kokių neprisimenu. Tai aš sakau, ačiū. Reiškia, man tenais. Atradau, ėjau ir galų gale. Ne, ola buvo tokia daugiau tarsi pastogė, žinai, bet labai nepatogi. Galvojau, praleisiu tenais naktį. Ir aš toks ekstremalus buvau, kad kai aš dabar pagalvoju, Vau, man atrodo, kad net kelnių neturėjau, su šortais išėjau. Himalajai, žinau, kad bus šalta, dienos metu saulė, žinai, normaliai, bet naktį šalta bus. Bet aš taip provokuodavau Dievą, sakydavau, arba aš per naktį turėsiu praktikuoti tą tumo praktiką, tą slaptą tibetiečių ar tų jogų praktiką, kad reiškia sugeneruoti karštį. Kūne ir taip išgyventi. Tai sakau, arba aš išmoksiu šitą praktiką, arba numirsiu. Aš ekstremaliai iš tiesų gyvenau. Tai prisimenu, ta ola buvo tokia nepatokia, kad galų gale turėjau iš jos išeiti ir tenais naktį praleidau merituodamas. Tamsi naktis buvo šalta, labai šalta. Ir nei iš jo, nei iš to už manęs. Vyžiu. Atėjo draugužės. Ui. Rankose peiliukas toks. Bet ką aš pakovosiu dabar su ten, aš ką, žinai.
tiesiog susikoncentruoju tą mano meilę ir siunčiu. Tai meškai, nemačiau jos už manęs, gal kokie 5 metrai nu, girdėjosi, taip. Tai nepriejo. Išgyvenau. Kas vyko po to? Kur praleidai tuos metus, sakykime? Kažkokio vienoje vietoje ar vis klajoja iš vietos į vietą, vis ieškojodamas kažko? Klajojau iš vietos į vietą, susitikau su nemažai tų, gal nesakyti nemažai, bet bent jau keliais lamomis, tibetiečių tais dvasiniais mokytojais. Kokia kalba jūs bendravot? Angliškai. Aš tibetietiškai nemokėjau. Bet tenais Indijoje susikalbė angliškai žmonės. Nu, ten po Brito kolonijoje, tai kalba visi. Tai koks buvo klausimas? Kas paskui buvo? Jo, kur praleidai tuos metus? Kokias galbūt patirtis turėjai, kas atvėrė akis, arba jau pradėjo, žinai, atverti tau akis ir prasidėjo ta visa tavo kelionė, sakykime, dar 7 metam? Vienintelis noras, kurį aš turėjau, buvo būti vienam, merituoti ir tiesiog gyventi toje pilnatvėje, toje prasmeje, toje ekstazijoje, tame, žinai... Bet tu buvai supykęs ant pasaulio, buvai supykęs ant aplinkinių, kad jie tavęs nepriima tokio koks esi? Gerai pasakyta, aš turėjau nuoskaudą, taip pat, kad žmonės, matydamas, kaip žmonės gyvena, kaip žmonės aklai gyvena, kaip tas vartotojiškumas, kaip ta gamta naikinama, kaip žmonėms vien tik tais pinigai rūpi, kaip žmonės pasiryžę motiną parduoti dėl pinigų, nu, tai ką, žinai, man metai skaudina ir galvojau, nu, žinai, bet ir taip mano vienintelis noras buvo, dabar būsiu vienas ir... Neliskai prie manęs. Bet vat, pradėjau jaust mano viduje, esu mano oloje ir jaučiu, kad turiu grįžti, turiu būti su žmonėm ir turiu kažką duoti žmonėms, geriausio konvaliduoti žmonėms. Aš galvoju, nu, aš atvažiavau į Himalajus čia, kad būčiau vienas ir dabar jaučiu, kad turiu grįžti pas žmonės. Man tai labai nepatiko. Bet tas jausmas mano viduje buvo stiprus ir kas kartą vis stipresnis. Aš jaučiau, kad turiu grįžti į pasaulį ir turiu duoti kažką. Duoti pirmoje vietoje mano meilę. Ir tas patirtis, ta visa, ką aš išgyvenau, ta mano galbūt ramybė ar ta mano dvasinė gyvumą, pasidalinti tuom su žmonėm. Aš supratau, kad tai turiu daryti, nors nenorėjau visiškai to. Jaučiausi kaip motina, kuri palieka savo vaikus. Toks mano jausmas buvo, keistas jausmas. Jaučiuosi tarsi motina, kuri palieka savo vaikus, tiesiog negrįždamas į pasaulį ir neduodamas savęs. Esu vyras, kodėl aš jaučiuosi tarsi motina. Bet vienai par kitaip, kai aš galų gale po kažkiek tai tų mėnesių, galų gale supratau, kad nepabėgsiu aš nuo šito ir gerai grįšiu į pasaulį tam, kad duočiau kažką. Tai kad prisiminčiau tą pasikeitimą mano viduje, nes stiprus pasikeitimas buvo. Aš norėjau tik tais būti vienas, nes nieko nematyti. Tai tas stiprus pasikeitimas, aš sakau, dabar aš įsitatuiruosiu ant mano rankos motina arba mama, tibetietiškai, nes jaučiausi kaip mama. Ir vat, ir tapo mano, dabar nematot, dolema yra tibetietiškai ištatuiruota dolema arba dolema, kas tibetiečiams yra tarsi motina, tarsi dvasinė motina. Ir paskui tai tapo mano vardu, mane žmonės jame taip vadinti, Mantas. Mountain, man sakydavo, mountain, kalnas, arba tiesiog galiamą. Tai... Kodėl nusprendė važiuoti dar į kitą pasaulio kraštą? Kodėl ne į Lietuvą? Kodėl ne bent jau į Europą, kur tau priimtinesni galbūt žmonės bent jau pagal tavo, sakykime, tam gimtąją vietą? Nes Peru tai dar vienas, sakykime. Dar toliau. Ir dar giliau turbūt. Įsimylėjau Šveicariją. Išvykau į Šveicariją, pagyvenau Šveicarijoje pusmetį su jiem. Bet aš taip suprantu, man tai visas gyvenimas buvo labai minimalistinis.
Tu prasme, ten jis pavalgyti, jeigu užtekdavo vieną, dviejų obolių per dieną, tai tau užtekdavo, tau buvo gerai. Jo, dabar matai, aš esu didesnis, treniruojas, valgau. Bet tai, tai mat, aš buvau kūnas kaip šakaliukas. No. Šveicarija, po Šveicarijos? Tai ta mano eks, jinai norėjo keliauti į Pietų Ameriką. Važiuojam, nu, sakau, nežinau. Bet tai mane priviliojo, sako, tenais daug gamtos, tau patinka gamta. Ir sako, tenais ajahuasca tokia yra. Tai aš jau skaityti apie tą ajahuasca, nu, važiuojam, sakau. Tai. Važiavom į Pietų Ameriką, išsiskyrėm po kelių mėnesių. Ir toliau aš pagyvenau Argentinoje kokius metus laiko. Ką ten veikiai? Praleidau nemažai laiko kalnuose, vėl medituodamas, bet tokioje trobelėje, dirbdamas, nu, tokia turistinėje trobelėje, kur žmonės eidavo tokiu turistiniu keliu per kalnus, labai graži vieta Patagonijoje. Ir jie tiesiog, juos aptarnaudavau, jie tenais pamiegodavo tam namelį, ar jie tenais pavalėdindavau. Paskui mokiau meditacijos Buenos Aires, kitose miestuose, padariau kelis atsiskyrimus kitose Argentinos kalnuose vietose. Ir po truputį kilau į viršų, į tą Peru, kur ajahuasca verda. Kiek čia maždaug laiko jau praėjo po tavo išvykimo? Kokie 5 metai? Daugiau? Iki tos Argentinos? Ne, iki Peru, iki pirmos kelionės. Tik tis. Kai išvykau iš Lietuvos, Peru jau buvau už kokių galbūt 2 metų. Ir Peru daugiausia laiko ir praleidau. Kodėl Peru tiek laiko prabuvai? Ką ten veikiai? Dirbai irgi kažkokį paprastą darbą ir ieškojai savęs? Mokindavau, duodavau meditacijos klases, jogą. Ir nu, pradėjau aš mokintis ar eiti to šamanizmo keliu. Aš atradau, pažinau tokį tikrą šamaną, tokį senuką, abuelio vadinami senelis. Tenais džiunglėse, Amazonijos džiunglėse, toli nuo visko gyvena jis. 96 metai jam dabar, tai su juo pragyvenau. Mokindamasis, pas irgi žmonės atvažiuodavo tam, kad išgytų ar tos ajahuascos išgerti. Ir tuomet jis sakydavo, nu, man sakydavo, nesakydavo do lemo, man sakydavo do, trumpas. Trumpas labai. Dok, šį vakarą tu duosi žmonėms gerti ajahuascos. Nu, gerai, seneli. Kaip susikalbėdavo, kokia kalba? Ispaniškai, tenais Pietų Amerikoje visi ispaniškai kalba. Bet tu nuvažiavai tenais ir pradėjai tik tai kada mokėjau. Nemokėjau nei žodžių, bet... Bet lengva kalba, galima išmokti greitai. Taip. Papasakok apie savo paties pirmą poterį su ajahuasca. Labai norėjai, ar tiesiog, sakykime, buvo gerai, jeigu galima tai pavadinti, reklamuotas gėrimas, dėl to pas nusprendė, ar tiesiog jau tai, kad reikia? Nu, tuomet dar nebuvo toks reklamuotas, tai dabar yra tiek daug tos medžiagos apie ajahuasca. Tuomet dar nebuvo tiek daug ir nebuvo taip lengva surasti kažką, kas su kom galėtum išgerti tos ajahuascos. Aš jau, aišku, turėjau tą mano meditacijos patirtį, gilės patirtis, taip kad ajahuascos patirtis tuo pačiu metu buvo kažkas naujo ir gražaus ir gilaus, bet tuo pačiu metu aš gana gerai tenais gaudžiausi ir niekuomet nepraradau kontrolės savęs suvaldymą ir supratau viską, kas vyksta maždaug, bent jau, žinai. Vasga, kiek laiko pirma kelionė buvo? Kiek tai truko? Ajahuascos. Taip. Tai ajahuasca gerima dažniausiai nakties metu ir trunka dažniausiai 2-3 valandas ta patirtis. Kartais, arba kai kuriems žmonėms trunka daugiau laiko, kiekvienas žmogus yra kitoks, bet dažniausiai tai 2-3 valandos kažkas tokio. Aš mačiau yra video tavo, matruot, YouTube kanale, tai tu sėdi prie tokio didelio puodo, ten yra ajahuasca, ne? Verdama. Kur aš dariu. Iš dviejų ingredientų susėdi berods.
Tai žolelis tokias. Aš visą galvoju, kad ten koncentracija labai labai maža. Kiek iš tikrųjų ten, sakykime, kaip stiklinė, ar daugiau, mažiau reikės ir reikėtų išgerti? Kad tu išgeri kaip stikliuką, kur degtinė gerima. Labai bjauraus. Išgeri maždaug pirmą kartą galbūt pusę arba netgi mažiau. Ir jeigu paskui nori daugiau, tai gali bandyti gerti daugiau. Skonis tai nėra geras. Pirmą kartą, kai geri, tai dažniausiai yra skaniausias kartas. Pirmą kartą, kai paskui geri, tai vis... Organizmas jau supranta, kad tai... Organizmas jau žino, ką tai reiškia, kad tai bus sunku tau. Ir organizmas tavo kūnas nenori, žino, kad bus sunku. Fiziškai kūnai bus sunku. Fiziškai ir dvasiškai. Ir tai, kai išgyvensi, ir nu, tokia dažnai yra sunkiai patirtis. Tu šiek tiek plačiau, man tiesiog labai smalsu. Atsigiri, kiek maždaug laiko praeina ir tu supranti, kad važiuoja. Nu ką, draugai, pasibaigė pirma dalis ir kaip jūs jau turbūt pastebėjot, jūs galite visiškai nemokamai pasižiūrėti antrą podcast'o dalį, tiesiog klikinkit ant nuorodos, kuri yra šito video aprašyme, jūs nukels į mūsų Zizas Academy tinklapį ir visiškai nemokamai jūs pasižiūrėsit antrą dalį. Gero tęsinio jums!